BioEnergy LT mikrobiologiniai produktai – protingas sprendimas jūsų ūkiui. Valtra tiksliajam ir išmaniajam ūkininkavimui. Deforta – šast ir kelmo nebėra. Sveiki, eteryje Kaimo akademija. Pastarosiomis savaitėmis daugiausiai dėmesio skiriama pirmiesiems darbams pasėliuose. Apie naujus ir įdomius sprendimus netrukus. Pieno ūkių šeimininkai įsitikinę, kad pienininkystė išlikti padės tik modernizacija. Pasižiūrėkime laidą. Vertinant ekonominius, geopolitinius, socialinius, aplinkosaugos aspektus, peršasi mintis, kad gyvenimas ir veiklos bus tik sudėtingesni, nei išimtis ir žemės ūkis, kuris itin priklauso nuo gamtos. O griežtėjant reikalavimams ir augant moraliniai atsakomybei už žemės ateitį, sprendimus padeda rasti technologijos. Būtent šios mintis buvo pagrindinis leitmotyvas bendrovės agrokoncernas rengiamose konferencijose. Taupyti ir saugoti aplinką, taikant naujausias technologijas ir rekomendacijas. Noriu pasidžiaugti tuom, ką mes turim, ką mes darom. Ir iš tikrųjų agrokoncerne yra šiandien dienai dirbama labai daug ties žiniomis, naujomis žiniomis, būtent kaip sutaupyti, kaip padaryti geriau. Ir jeigu mes mokslą statom daugiau gamybininkam, mes tuo galim ir pasidalinti per tokius renginius kaip šiandien. Kaip matote, renginiai tampa labai populiarūs, sutraukia labai didelę publiką, gausią publiką ir aš galvočiau, kad jie yra reikalingi iš tikrųjų, jeigu mes norime eiti į priekį, nors Lietuva ir taip pirmauja tarp Europos Sąjungos savo techninių išsivystymų, kas liečia žemės ūkį ir priimamais sprendimais ir gaunamais rezultatais. Prieš 5 metus įsteigtas agrokoncerno inovacijų ir tyrimų centras iki šiol yra vienintelis tokio tipo privatus tyrimų centras Baltijos šalyse. 5 metus labai greitai prabėgo, atlikom labai tikrai daug bandymų ir tęsėm toliau šitą darbą. Suradome labai efektyvius ir saugius sprendimus augalų auginimo technologijoje. Išanalizavę tos rezultatus, mes galime tikrai rasti pačius efektyviausius sprendimus ir jie paremti šie sprendimai ne 1 metų rezultatais, bet 5 metų rezultatais. Skaičiuojant ypač svarbu tiksliosios technologijos ir agrokoncernas siūlo ne tik rekomendacijas, tačiau ir konkrečias technologijas. Agrokoncernas įkūrė tiksliųjų technologijų centrą ir lygtais visi kalbėjo, kad mes kažką veikiam, bet niekam nebuvo aišku, nei ką veikiam, nei ką siūlom. Nes iš tikrųjų norėjom pirmiausia praktiškai viską išbandyti, susipažinti su visais įrengimais, su visom naujom metodikom, kurios yra mums pasiekiamos ir žinomos. Ir šiandien drąsiai jau rekomenduojam tiek Agro 247 programinę įrangą, tiek CropSpec TopCon sensorius, kurie absoliučiai gerai veikia, jie suteikia pakankamai didelę gražą klientui, kuris tą technologiją naudoja. Tai per porą metų bandymų, kuriuos atlikome ateities ūkį esančiam Radviliškio rajone, mes jau pastebėjom, kad galima sutaupyti ir tikrai didelės dalis azotinių trašų. Taip pat matome ir faktą, kad derlingumas kviečių, žieminių kviečių auga, bei kokybiniai parametrai irgi taipogi gerėja. Sekantis dalykas ir labai svarbus yra dirvožemio tyrimai, nes būtent su dirvožemio tyrimais mes ir galim pradėti vystyti ūkio plėtros ir įsitvirtinimo strategiją. Ar galima imti ir vieną kažkurią iš tų tikslių technologijų naudoti, nenaudojant visumos, ar tuomet pasiteisintų sprendimus? Žinoma, taip. Kiekvienas iš tų mano paminėtų įrankių teikia savo naudą, kuri, naudojant dar kitus įrankius, po truputį akumuliuojasi ir statoma yra visiškai kitokio lygmens ūkio lauko lygmens sėkmė. Nes iš tikrųjų tie pinigai grįžta. Kokia ir kada ta graža jau pradeda reikštis? Realiai tiek naudojant dirvožemio
tyrimus, ar Agrodo 4.7 programinį įrangą, ar CropSpec TopCon sensorius. Graža pamatoma jau pirmą sezoną ir tai pakankamai greitai viskas pradeda vykti. Tiksliųjų technologijų centras išbando naujas technologijas gamyboje, o pernai pradėjo dirbti ir nepriklausomų agronomų grupė. Mes visuomet mąstėme, kaip greičiau paspartinti tą Lietuvos žemės ūkio progresą ir bendrai sugalvojame tokią paslaugą padaryti, nes būtent tuose ūkiuose, kada atsiduria Šarūnas ir jo komanda, mes pastebim labai greitai, kaip tie žingsniai pradeda eitis į priekį ir nebūtinai su mūsų preparatais ir siūlomam prekiam ar paslaugom. Tačiau mūsų vis tiek bendras interesas yra bendras žemės ūkio gėris, ką nuolat ir aš neku aš pats. Kiek turite komandoje nepriklausomų agronomų ir kaip geografiškai pasklidę po Lietuvą? Taip, šiuo metu dirba 5 agronomai mūsų nepriklausomų agronomų komandoje ir iš esmės jie išdėlioti yra per visą Lietuvą. Pora iš jų dirba Šiaurės Lietuvoje, vienas Rytų Lietuvoje, vienas centro pietuose. Ir taipogi skyriaus vadovas Šarūnas irgi dirba Babtuose. Labai priklauso nuo individualaus ūkio poreikio, ko jam reikia. Tai vieni labai mėgaujasi mūsų nuolatiniu monitoringu, kada jau sakom, va, tam laukia jau reikia kažką daryti. Kitiem reikia padaryti technologinius sprendimus ir palengvinti tokiu būdu jiems galbūt pirkimus arba technikos parko pasikeitimus ir tų pačių žemės dirbimo technologijų pasikeitimus. Mes, kada galvojam apie tiksliųjų technologijų plėtrą, norom nenorom priėjom išvados, kad mums irgi reikėtų tokio bandymo poligono, tačiau gamybinio, kad ūkininkas jau pats atvažiavęs į ūkį, matydamas plačius laukus, ten taikomas technologijos traktorius, jam tai yra artimiau ir tuo pačiu tai yra platforma, kur tos būtent jau ūkyje taikomų technologinių galimybių adaptacijos gali būti matomos. Tai, sakyčiau, agroinovacijų tyrimų centras yra daugiau toks fundamentas, kodėl tokius sprendimus rekomenduojame, kaip tai keičiasi, tačiau kaip juos taikyti, kaip daugiau laimėti, kaip daugiau sutaupyti, jau matysim ateities ūkį. Ateities ūkis šiemet jau oficialiai žengs į visuomenę. Tikrai taip. Labai laukiame. Birželio mėnesio 18-20 dienom mes turėsim mūsų didįjį renginį kasmetinės didžiasios agrokoncerno lauko dienas, nekur kitur, bet ateities ūkyje. Ir būtent ateities ūkyje šiemet ir parodysim. Tai kągi jau pabandėm, kas nepasiteisino, kas pasiteisino ir kur vis dėlto mūsų žvilgsnį krypsta toliau. Kas mūsų galva yra tos naujesnės technologijos, naujosios, kurios ateis per ateinančius porą metų ir galbūt pakeis ne vieno Lietuvos ūkio gyvenimą. Tikslus ūkininkavimas turbūt yra neatsiejama jūsų kaip daržininkystės ūkio dalis. Taip, aišku, ne vien daržininkystė ir grūdininkystė, mes viską naudojam tiksliasias technologijas, nes yra visi žemės tyrimai padaryti 100%, naudojam išmasinės barstamasės, purkštuvą, turim kratytuvą, kalkėm, tintamą normą su palidovu dirba, tai jau viską naudojam ir efektas matosi labai geras. Atsiperka iš karto matosi, nes kadangi kur nereikia nebarstai trašos, automatiškai trašą palieka, derlingumas ir augalai tolygus auga, pasėlis vienodas visur matosi. Aišku, jeigu gamtos stichijos sausra arba lietus nesugadina, tai viskas yra labai gerai. Aš manau, per 2-3 metus jos atsiperka. Dalis ūkių naudojam, dalis ūkių dar planuojam įsigyti, kai kurias jo technologijas jau naudojam. Sėjimą naudojam, automatinį vairavimą, kad būtų tiksliau, naudingiau. Purkštuvą naudojam, dar treštuvą planuojam ateityje įsigyti. Jau matėm porą kartų su purkštuvu ir su sėjimai, kad taupo, tai manau, kai treštuvas, tai jis mokslas rodo, skaičiai rodo, kad taupo tikrai. O priimti tokį sprendimą, keisti technologijas, jas tobulinti, tikslinti, ar padeda va tokie renginiai kaip ši konferencija, konsultantai? Padeda, būtent padeda renginiai, ekonominiai rodikliai padeda, tikrai padeda. Daug diskusijos buvo labai aiškiai pateiktas, daug naujų technologijų. Taip, į ateitį yra planuojama, galvojam, kad reikia pradėti taupyti ant to eit, nes dabar eina visur ta žalesis kursas, visur tik reikia taupyti, mažiau trašų, kad būtų neišmetama, nes pakankamai ir brandžios trašos ir chemija, tai reiks imti jau žiūrėti, įdėkti. Kokią dalį tų tiksliųjų technologijų sudaro techniniai sprendimai? Viską ir įgalina technika. Ar jūs imsit barstytuvą, lygiai taip pat kalbant apie padargus, tai gali būti paprastas padargas, gali būti išmanus padargas, kuris gali būti kalibruojams, reguliuojams einamų laiku, keičiami jo parametrai, mūsų atstovaujama Bednar produktai, jie turėjo visą krūvą sprendimų, kurie yra išmanus sprendimai ir
ateity matom, kad gamykla nestovi vietoj, žengia į priekį. Paskelbėm šiemet, kad pasirašėm kontraktą su Veidemann importuotojais Lietuvoje ir šiandien dienai mes prekiaujame ir siūlome įsigyti Veidemann produktus iš agrokoncerno technikos. Matom arti 1000 mašinų iš tikrųjų važiuojančių Lietuvos rinkoje. Jau turim kontraktavę tiek mašinų, kaip buvo kontraktuota pernai per praėjus visus metus. Ūkininkui pritrūkus ūkiai technikos, ar yra galimybė gauti mašinas nuomai iš jūsų? Praėjusiais metais atlikome praktiką, o šiemet teikiame nuomos paslaugą ir tikslas yra nuomoti visą techniką, kurią mes atstovaujame ir kurią mes prekiaujame. Netolimoje ateityje pamatysime visą tai, ką jūs siūlote parodoje, ką pasėsim? Tikrai taip, parodoje, ką pasėsim, turėsim visus anksčiau rodytus brendus, turėsime krautų visą gamą, turėsime juos nesėjimą į Matadorą. Toliau mūsų arkliukas yra demoturai, mes kitaip nematom, kaip parodyti savo daiktų pranašumus ir visą vasarą aktyviai dalyvausim demoturus ir kiekvienas norintis turės galimybę tos daiktus pačiupinėti ir susipažinti. Kokius galėtumėte prognozuoti šių metų sezonų iššūkius? Ar jaučiate tą pulsą, kas gali laukti jūsų ir jūsų partnerių žemdirbių? Šiemet turim gana, sakyčiau, sudėtingas sąlygas. Nėra labai palanki grūdų kainodara susidariusi, todėl reikia iš tikrųjų gerai skaičiuoti. Ir mano įsitikinimu, kad tie ūkininkai, tie žemdirbiai, kurie stengsis padaryti viską laiku ir užtikrins, kad derlius būtų toks, kokio mes tikimės, nes iš esmės dažnu atveju nuo mūsų labai didelė dalis priklauso derliaus. Ir tikiuosi, kad tas, kas užaugins gerą derlių, tas ir turės gerą ekonomiką. Taigi, žemdirbystės sezonas prasideda. Su naujomis žiniomis jis tikėtina bus lengvesnis. Lelių klubas yra erdvė, kur ūkininkai, robotizuoto melžimo šalininkai, dalijasi patirtimi, aptarė pieno sektorius kasdienybę ir aktualijas, dalijasi savo išvalgomis su robotų gamintojais ir litagros specialistais, padedančiais jiems kasdienėme darbe naudojant lelių robotus. Klubo susitikimų organizatorius – litagra, o bendrose diskusijose gimstantys sprendimai padeda pieno ūkiams išgyventi ir sunkesnius laikus. Ar sunku, ar lengvesni laikai, ūkininkai vis tiek technologiškai ginkluojasi, ar ne? Šiaip jeigu istoriškai įrangos augimas visada būdavo išprovokuojamas būtent sunkmečiu, tai bent jau šiai dienai, jeigu tos nuotaikos, kaip sakau, nėra labai pergalingos ar džiugios, vis tiek esam išvarginti čia ir politinių visokių čia, reiškiasi, procesų. Bet šiai dienai tikrai yra projektavimo procese, yra instaliavimo procese, vis dėlto tas traukinys juda. Ta teitis yra tokia, arba tikrai robotizuojamės, eliminuojam tą žmogiškasias klaidas, eliminuojam kažkokius tai sunkius procesus, pačio darbo kultūrą ir jeigu tai priimtina ir galima mes suefektyvinti, reiškiasi, pačio žaliavinio pieno savikainą pritraukti tam tikrą vietą, kuri būtų patraukli ir perdirbėjui, nors ir ten yra, mes žinom ir jų pozicijas, tai tai mes tapdami konkurencingais bendram kontekste, tai tada mes, kaip sakyti, išplauksim. Ta partnerystė nėra tik tarp Litagros ir mūsų ūkininkų, bet šalia yra ir mūsų didžiulis pasaulinis, kaip sakau, ženklas, tai Lely yra šalia. Pereitais metais atšventė 75 metų jubiliejų, tai ten yra vėl investuojama į kuo, kaip sakyti, našesnės, jeigu galima ir taip sakyti, į tą dirbtinį intelektą. Tai tos technologijas ir su juom norisi plėstis tiesiog, ta prasme, nes, nu, yra... Nu, ne melžimą liniją, kaip būdavo anksčiau. Čia labai ver technologijas ir eiti į priekį ir bet kokiu atveju ribokų, nu, skatina ir pasilikti. Nes faina tiesiog net ne vien dėl to darbo, bet vien dėl to iššūkio tokia. Labai faina ta technologija pati. Kokie šiemet tie geriausi rezultatai? Jau eilę metų darom šį Lely klubo renginį.
Ir iš tikrųjų džiugu, kad tie rezultatai kyla, važiuoja į viršų. Ir šiemet, pavyzdžiui, taip pat pirmos trys vietos, jos taip pat pagerino savo rezultatus, jeigu mes lyginsim su praėjusiais metais. Pirmos vietos laimėtojas yra Daivos Stanaitinės ūkis, antra vieta atiteko Litagro žemės ūkio bendrovei ir į trečią vietą pirmą kartą tarp nominantų yra papuolęs Henrikas Minelga. Didelis įnašas pačio ūkininko, kuris iš tikrųjų pasistengė, kad jo ūkyje būtų tvarka, jeigu kalbant apie pačius gyvulius, jis turi pasistengti, kad tai būtų geresnė genetika. Taip pat turi paruošti gerą pašarą. Ta pašarą vėlgi gerai sumaišyti, teisingai sumaišyti, padėti ant šėrimo stalo. Aišku, turim tokius dalykus kaip automatinės šėrimo sistemas, kurios taip pat padeda ūkininkams šitos dalykus sutvarkyti. Kelerius metus iš eilės sukotės visiškai netoli prizininkų ir šiemet tapote pirmą kartą vieni iš geriausių ūkių, kurie melžia lėlių robotus. Paleidom tą automatinį šėrimą, irgi taip pat lėlių robotą. Investavom labai į šėrimą karvių šėrimą ir skaičius maksimalus karvių buvo prie kiekvieną robotą, tai kad nebūtų taip kainas drastiškai nukritusias pernai vasarą, gal būtų dar geresni tie rezultatai buvę, bet paskui jau pradėjom mažiau pašarų pirkti, savo tik tai duoti, ką turim. Šiuo metu yra sunki situacija pieno ūkyje. Turint tokias technologijas, jums irgi tai lyg ir ta tokia stipresnė valtis, galite lengviau ir duoti. Neteikčiau taip prieš tai, kad yra ta situacija labai labai blogai. Yra buvę labai blogai, šiai dienai yra vidutiniškai. Gyventi galim. O kaip manote, jums va tą pasakyti, kad gyventi galite, kiek lemia tai, kad jūsų technologiškai stiprus yra ūkis robotizuotas? Tai tiek algų atžvilgių, kadangi žmonių mažesnis samdims yra, jau liek tie pinigai, savo darbą, ką to reikėtų eiti, jeigu ten pačiam dar milžti kažką, kiek tu laiką prarandi, dabar nueini prie kompiuterio, sakykime, ten į dieną, grubiai tai valandą, dvi tenais, jau su rujom, su viskom susižiūrėti, ir visą dieną tu gali tą patį šienauti, silosą tą kukurūzus pjauti ar purkštę, ką tu visą dieną turi. Pagrinds vis tiek gyvulininkystėje, tai ir su melžiamom karvėm, tai yra šėrims. Tai, šėrims tai ir pagrinds. Bet aišku, tu sudedamosis dalis, vienas tas šėrims, jis neįtakuoja. Tai aišku ir genetika, aišku į tą patį įrangą. Ir tu gyvulių tą gerovį, nes jiems turi sudaryti sąlygs, nes produktyvam gyvuliui jam reikia gerų sąlygų, nes jeigu gerų sąlygų nėra, tai rezultatai ir sunkiai pasiekti. Ir aišku, darbo rankų reikia. Turite robotų fermoje, tai darbo rankų gal reikia šiek tiek mažiau ir lengvesnis tas darbas? Aš aišku, jau 30 metų su karvim dirbu. Tai nuo pat pradžių pradėjom. Pirmasis, kas buvo, tai miegas. Kažkaip sunkiai įsivaizduoti, kad kartais žmogui tiek nedaug reikia. Niekas neskambin. Atsikėliau, žinau, buvau turbūt pusę aštuonių. Tai, pienininkui tai ir sunkiai suprantams dalykas, pusę aštuonių atsikelti. Šitas turbūt didžiausi įspūdį padarė tas robots, kad ir pienininkas gali mėgoti kaip ir vis normaliai žmonės. Vienas sektorius niekada stabilus nebuvo kaip ir visur kitur, bet tai 10 metų jau beveik kaip melžiam robotais, paskolas baigiam atiduoti. Manau, viskas teigiamai. Kiekviena technologija, kuri palengvina žmogaus rankų darbą, yra labai smagu. Jaunimas pas mus įsilieja, aišku, jaunimui kur kas greičiau viskas sekasi dirbti, negu mamo pradžio padaryti, paskui bus matyti. O kainas, kaip, visada, aišku, didesnė kaina maloniau gauti, bet nuostolingų dar metų grinai nebuvo, kad ten taip jau reikėtų. Jeigu ūkis būtų nerobotizuotas, būtų jaunimas ūkyje likęs dirbęs ir norėtų likti? Negaliu pasakyti, aišku, bet modernizacija jaunimui patinka, bet kuriuo atveju.
O ateitis, aišku, priklauso jaunimui. Mažiau darbuotojų reik, mažiau darbo užmokesčių reik pinigų išleisti. Iš karto išmilžiai, du kartus karves melžant, 50-60 litrų tikrai iš karves neprimilšiu, o čia primelžiai. Kad ir sunkmetis, ūkininkai investuoja į pieno ūkius, robotizuoja juos. Ūkininkai iš tikrųjų, nemaža dalis jų yra supratusi, kad jeigu jie galės pastatyti ir įrengtos tvartus su naujom technologijom šiandien, tai jiems bus lengviau išmokėti tas investicijas ateityje. Kokie darbai dabar artimiausi? Šiuo metu vyksta projektavimo darbai pas eilę ūkininkų. Projektuojant ūkininkai susiduria su nemažai biurokratinių kliūčių, kadangi iš tikrųjų pačio statybos leidimo išėmimas nėra toks paprastas. Paruošti projektą ir gauti statybos leidimą tikrai užima 1,5 metų ir daugiau. Šiemet manau, kad visgi bus įgyvendintas tas 100 roboto projektas, turės atsirast ir tikimės, kad kitiem ūkininkam taip pat pasiseks su leidimais ir bus pradėti statyti tvartai. Nusimato vienas rimtesnis, stambesnis kompleksas. Robotizuoja fermas ir stambus, ir nedideli šeimos ūkiai. Ir kaip Lėlių klubo susitikime sakė apie 60 karvių melžintis Manfredas Kroblys, melžimo robotas – išsigelbėjimas mažam ūkiui. Šiandien laidoje viskas. Atsisveikiname iki kito karto. Sudie. BioEnergy LT mikrobiologiniai produktai – protingas sprendimas jūsų ūkiui. Valtra tiksliajam ir išmaniajam ūkininkavimui. Deforta – šast ir kelmo nebėra.